Akcijų rinka – tai viena svarbiausių finansų sistemos dalių, kurioje vyksta įmonių akcijų pirkimas ir pardavimas. Jis suteikia verslui galimybę pritraukti kapitalą plėtrai, inovacijoms ir naujiems projektams, o investuotojams galimybę tapti įmonių bendrasavininkiais ir dalyvauti jų augime. Kiek kitaip nei akcijų birža, akcijų rinka turi platesnį apibrėžimą ir gali apimti ne tik griežtai reguliuojamas prekybos akcijomis vietas, bet taip pat ir kitus prekybos kanalus. Įsigydamas akcijų, investuotojas tampa akcininku ir įgyja teisę į dalį įmonės vertės bei galimą pelno paskirstimą dividendų forma. Tačiau pagrindinis daugelio investuotojų tikslas dažnai yra akcijų vertės augimas laikui bėgant. Kuo sėkmingiau veikia įmonė, tuo didesnė tikimybė, kad jos akcijų kaina kils. Vis dėlto akcijų rinka nėra stabili. Jo veikia ekonominiai rodikliai, palūkanų normos, infliacija, politiniai sprendimai, technologiniai pokyčiai ir net investuotojų emocijos, o svyravimai tam tikrais laikotarpiais gali smarkiai išaugti ir priversti nepatyrusius akcijų rinkos dalyvius panikuoti. Akcijų rinka pasižymi sąlyginai dideliu likvidumu ir galimybę investuoti tiek trumpuoju, tiek ilguoju laikotarpiu. Tačiau kartu jį reikalauja žinių, strategijos ir rizikos valdymo. Neapgalvoti sprendimai gali lemti nuostolius, todėl svarbu remtis analize, diversifikacija ir ilgalaikiu požiūriu, o ne trumpalaikėmis emocijomis. Be finansinės grąžos, akcijų rinka atlieka ir platesnę ekonominę funkciją. Jis skatina kapitalo judėjimą, plėtrą, inovacijas ir verslo konkurencingumą ir ilgainiui geresnį pragyvenimo lygį daugumai.